Po paslaugos apibrėžimo ir jos projekto užbaigimo naudinga gauti indėlius ir reakciją iš išorės. Tai suteikia įvairesnių požiūrio taškų iš įvairesnių asmenų, nuo potencialių vartotojų iki ekspertų, prieš visai užbaigiant paslaugos įgyvendinimą. Tikslinė darbo grupė medžiagos ruošimui būdas pasiekti rezultatus. Tikslinė darbo grupė medžiagos ruošimui crowdsourcing turi daug apibūdinimų. Pagal JIF-HOW tai yra veiksmas, kuriuo darbas tradiciškai atliekamas paskirto agento, dažniausiai darbuotojo, yra perkeliamas pašaliniai ir neapibrieštai, paprastai dideliai, grupiai žmonių, kurie gali teikti savo kandidatūrą jo atlikimui. Didelis žmonių grupės koordinavimas internetu, kai kiekvienas prisideda nedidelių įnašų, kad išspręstų problemas, kurioms išspręsti nepakanka programinės įrangos ir atskiro asmens. Informacijos gavimas ar indėlis į konkrečią užduotį arba projektą, išvardinant grupės žmonių paslaugas už mokestį ar be jo, tradiciškai internetu. Bendradarbiavimas su žmonėmis, iki tol buvusiais tyliai auditorija tam, kad tam tikri dalykai būtų geriau pagerinti, nei tai galėtų padaryti vienas žmogus. Tikslinė darbo grupė medžiagos ruošimui turi tris pagrindinius komponentus. Prašytojas, žmonės, kurie pateikia užduotis ar projektus ir surenka atsakymus. Darbuotojas, žmonės, kurie dirba su užduotimis ir pateikia atsakymus. Platforma, programa, kuri yra naudojama publikavimui ir užduočių valdymui. Pirminė paruošta medžiaga gali būti naudojama daugeliui įvairių tikslų. Pavyzdžiui, gauti padarytą darbą, tokį kaip vertimas, logo sukūrimas, mobiliosios programėlės testavimas, informacijos patikrinimas, ženklo kūrimas. Veiklos skatinimui, pavyzdžiui, pirminės medžiagos paruošimui, politiniam aktyvumui, pilietiškam dalyvavimui, pilietinėms iniciatyvoms, bendruomeniškumo skatinimui. Rezultatų gavimui, tai pavyzdžiui, idėjų generavimui, atsiliepimams apie produktus, kolektyviniam minčių lietui, problemų sprendimams, beta testavimui. Tikslinė darbo grupė medžiagos ruošimui apima šias užduotis. Kompleksinės užduotis, tokias kaip programinės įrangos plėtra. Paprastasias užduotis, tokias kaip logotipo kūrimas. Makro užduotis, tokias kaip mobilių programų testavimas. Mikro užduotis, tokias kaip paveikslėlio priskyrimas. Patarimai tikslinės darbo grupė medžiagos ruošimui. Darbo grupė turi būti apibrėžta, tai yra konkreti žmonių grupė, kur jūs galite rasti savo grupę ir kaip jūs galite šią grupę pasiekti. Informacija šiai žmonių grupei turi būti aiški. Jie turi suprasti, ko jų prašoma. Tai negali būti skirtingai interpretuojama. Procesas turi būti apibrėžtas. Apibūdinkite, kaip visas procesas veikia. Apibrėžkite visus proceso žingsnius. Prisidėjimas, atranka, balsavimas. Turi būti nustatytas galutinis terminas. Turi būti paaiškinta atlygio sistema, kaip šiai žmonių grupei bus atsilyginta už darbą. Darbo grupės klausimai turi būti atsakyti. Atsiliepimai turi būti pateikti pagalbininkams. Kliūtis
pradedant turėtų būti minimalios. Tikslinės darbo grupės medžiagos ruošimo etapai. Apibrėžti užduotį, užduoti klausimą, apibrėžti paslaugų projekte. Parinkti tikslinės darbo grupės medžiagos ruošimui platformą. Publikuoti savo projektą, užduotį ir laukti atsakymų. Sukaupti atsakymus. Kai tikslinė darbo grupė medžiagos ruošimui naudojama tikslingai, ji generuoja naujas idėjas, sumažina įgyvendinimo kaštus, sukuria tiesioginį ir emocinį ryšį su klientais.